Смотри, без дрожжа отродим. Я так поделюсь. Артистка Кадырик. Вот я так Дона пелнама, весь išvaizda. Bet, matai, balsas laimi, nugali išvaizda. Ну, geriausia, kai būna kartu, žinai. Ir čia visas kompleksas šiaip. Ne tik balsas, ne tik išvaizda. Protas. Kaip nori, kad visą laikį ilgai? Nori, kad mirė. Nu, jo, suprantu, bet kaip visą laikį ilgai? Jisai fantastiškai dainavo. Jisai labai kentėjo, nepaprastai kentėjo, nes buvo daug chemioterapijų. Ir taip, jam buvo vėžys ir jisai vis pakildavo ir pakildavo ir pakildavo. Ir dar dainavo lapkričio mėnesį, mirė į kovą, o gruodžio mėnesį aš įkviečiau į savo jubilėjinį, į gimtadienį, ir jis sutiko ateiti ir padainuoti, įsivaizduoju. Dieve, tu mano. Bet jau per kūčias paskambino Loretą, jo žmona, ir perdavė, kad jis jau nebeatsistojo, jis nebegalėjo atsikelti. Ir mes dar su juo pašneikėjome viskas. Jis dainavo į jo virš 80 būdamas tokiuose kaimuose. Jis važiavo į kaimus ir išėdavo pas kaimo žmonės. Kaip į Carnegie Hall, su smokingu, jisai, nežinau, dalinosi savo balsu iki paskutinio. Čia fenomenas. O kas tai yra per dalykas, žinai, aš kartais galvoju, tai kas tai pozicija, dovana, pašaukimas? Aš manau, kad jisai tiesiog negalėjo gyventi be publikos. Be dainavimo, be publikos. Tai buvo visi gyvenimo būdas ir išraiška tokia. Jis taip tiesiog negalėjo. Jeigu pristinga, oi, kelių susninga, aš nelemtinga, tyliai šaukiu vargų. Ir tai scena šiaip yra, kaip aš sakau, narkotikos, jau vieną kartą įlindai ir viskas, nu to gerąją prasme. Nes vis tik nepaprastai pakrauna. Nepaprastai pakrauna ir tu išreiški save, tu gauni labai daug gerų emocijų, nu aišku, jeigu tu randi kalbą su publika. Jeigu tu randi, aš manau, kad tas pas ir kaip ir koks pastorius ar kunigas, kai jis sako ir randa atgarsį žmonių širdys. Suprantu, tą avariją labai stipriai paveikė gyvenimą, tai pakoregavo kažką tokio labai stipriai. Įsitikinimus, tavo tolesnį gyvenimą, tas pasišventimas dainuoti bažnyčiose, tai iš tos avarijos eina? Nu, iš dalies tai taip, nes kažkada mano visi sekmadieniai, mano visas laikas buvo skirti visiškai metalio. Labai įdomu, aš vis galvoju, žinai, apie tave, aš pasakysiu tiesiai šviesiai, žinai, tu mane visuomet žavėjai dviem dalykais, optimizmu savo. Jo, labiausia optimizmo, kaip tu šipsaisi visai, kokia tu gerai nuotaikai. Taip, tai įgimta ar įgyta? Ta savybė, tu išugdėjai savyje, ar nuo vaikystės buvai tokia? Aš kartais pasižiūriu savo vaikystės nuotraukas, aš labai nedaug jų turiu. Bet aš ten šipsausi, nežinau, bet tiesiog visą šviečiu, sėdžiu. Nu, tai išliko? Tikriausiai, žinau, galbūt toks taip...
iš vaikystės, arba gal užkoduota, taip aš nežinau. Gal tai padėjo tau išgyventi, tas sunkumus pakelti, tas džiaugsmas vidinis? Donatai, kartais šipsaisi ir tiesiog aš kartais būnu labai gera aktorė. Ir mane pamokė, beje, mane pamokė maestro Eduardas Kaneva. Visų pirma, jis mane pamokė, kaip reikia kalbėti telefonu. Kažkada jis man paskambino ir aš taip, nu, atsiliepiau, tai liuolada. Ir jis pasakė, Judita, kokią, sako, tu turi teisę atsiliepti tokio nelaimingų, jeigu tau blogai, neatsiliepk. Atsiliep žvaliai, visada pilna energijos. Ir reiškia, tu, sako, nes tu tą žmogų pastatai, iš karto įsilausi, kas tau yra, ar tu ten sergis. Ir aš taip išmoko jau telefonu, visą laiką atsiliep labai žvaliai. Nu, net jeigu ir numirčiau jau tenai, nu, bet nu, jeigu labai blogai, tai aš tiesiog nekalbu. Sako, tu nedalink savo blogų emocijų ir kažkokios blogos nuotaikos kitiems. Dabar kiekvieną rytą pirmiausia padėkoju Dievą, kad aš vis atsikėliu. Taip. Kad savo kojom išlipau iš lovos. Kad aš galėjau nueiti, atsiprašau, susitvarkyti. Kad aš galiu pasidaryti kavos, aš ir aš geriu kavą lovą. Ir geriu, Dieve, kokia aš laiminga. Vat mano pirmadienis, man visos dienos, vat taip. Vat, ir kokia graži bus diena. Aš susitiksiu su Donatu. Po to pas mane mokiniai maždaug iki 9 vakaro. Kiekvienam reikia duoti kažką. Taip. Ir online'as, ir ateina ir gyvai, o vienas studentas ruošiasi valstybinio egzamino ir aišku, kai jau lieka nedaug laiko, taigi visi tada puola dėstyti. Labai daug ką reiškia užimtumas. Kai esi labai užsijėmęs, tiesiog tau nėra laiko kažkaip liūdėti, galvoti, pergyventi. Aš netgi atgaivinau savo tokią, aš truputėlį piešiu, tapau. Akvarelis piešiu. Taip, taip, ir vat, parodysiu gal vienors. Laikas išbarstys. Laukiu kalėdų eglutė, būna papuošta jau prieš mėnesį ir būna dar kokius 3 mėnesius su mane būna eglutė. Ir labai daug mechaninių žaislų. Iškai viską šviečia, groja, dainuoja, man aš noriu susikurti šventę. Nes ją reikia kurti visada. Iškai taip pas mane ant stalo yra žvakutės, kurios dega. Iškai turi būti gražu. Ir taip pat, kad valgyti iš gražių indų, nieko netaupyti, gražiai gyventi. Patikėjau, vakarį žvaigždį, virš Betlėjo sužyvėjo Jėzaus Kristau žvaigždį, prakartėliai kvepė šienas, ten skaidri dangaus šviesa, atėjo žemėn Kristus Aš netikau labai daug savo artimų draugų ir giminių šio labai sunku laikotarpį, tiesiog iškeliavo. Ir šeimoje sergu. Jauti, kas sunkus laikas dabar, taip? Jaučiu, bet stengiuosi nepasiduoti. Tiesiog iš paskutinių, o būna sunku, man būna irgi labai sunku ir labai kartais pavargstu. Ir tada leidžiu savo truputį kažkaip atsigulti, kažkiek ištiesti kojas, kaip aš sakau. Ir vėl toliau eiti. Paskui, kai pradedi dirbti, kažkaip jinai tą ritmą ir viskas toliau teka. Every time I feel the spirit moving in my heart, I will try.
apie avariją. Taip. O, tai jinai mane, tai jinai tiesiog mane sustabdė. Štaip likiau ir dariau ne tai tikriausiai, kas reikia. Ir buvau taip nubausta, bet šiaip tai pagal viską, kaip ten aš trinkiausi, tai turėjau neišlikti gyvą. Taip, taip, taip. Nu, bet jeigu išlikau, tai... Vėdomu, daug žmonių labai tas ekstremali situacija išryškina gyvenimą, kažką pakeičia labai stipriai, žmonės supranta tame. Kaip kitaip tas nesustoti, žinai. Tikriausia. Mano gyvenime buvo tai, kad tas rado auglys nugaroje. Vienas kitas padarė antrą operaciją man ir aš tada pasakiau, Dieve, jeigu tu išgelbėsi, pakeisi mano gyvenimą dienas, aš viską pakeičiu savo gyvenimą. Jo, ir labai įdomu, ir man keis nieko nereikėjo, viskas pasikeitė. Viskas sugriuvo, taip, nu per mėnesį laiko sugriuvo viskas. Visko netikau. Ta prasme, natūraliai visko netikau. Netgi tada, kai aš važiavau iš namų, aš galvojau, kad aš važiuoju tiesiog palisėti į kaimą. Bet kaip lipau laiptais, ją pačiai, žinai, Dievas prabilo man, kad pažiūrėk, tu daugiau čia niekur negrįši. Aš sakau, kaip tai negrįši? Aš važiuoju atostog, aš pavargau, noriu palisėti, po tos lygos. Ne, tu daugiau čia niekur negrįši. Ir aš važiavau, ir aš negrįžau. Tokios aplinkybės pasidarė visi kitokios gyvenime, žinai. Ir dabar, kaip galvoju, aš džiaugiuosi ties permenom. Ir aš žiūriu tave ir aš džiaugiuosi, kad tu gyva, kad tu sveika, kad galėjom susitikti. Tai aš dainuoju. Aš surinkiau pirmąjį krikščioniškos sakralinės muzikos konkursą. O. Ir buvo daug dalyvių ir taip ten, reiškia, jauniausias 5 metai, o vyresnieji buvo kažkur arti 60. O taip. Ir manau, kad antram jau konkurse, tai dalyvaus nu, šimtai atlikėjo, aš taip galvoju, nes čia buvo toks pirmas, tokia pirma kregždutė. Ir buvo nuostatuose, kad būtinai viena giesmė pagėduota į lietuvių kalbą. Žinokit, kad mane taip užkniso anglų kalba, kuri tiesiog skverbėsi pas mus nu visur. Ir aš nesakau, kad jinai nereikalinga. Aš nesakau, kad jinai nereikalinga. Bet vis tik tai mes tai gyvenam lietuvių. Taip. O dainuoja kompozitorių lietuvių dienas? Aš leidau netgi išversti iš kokios tai kalbos, bet kad bent viena giesmė būtų lietuvių kalba. Kita kokia nori. Dvi buvo. Kokia nori, bet viena lietuviškai. Nu ir ką? Ir pasirodė pilna tų giesmių ir labai gražių vertimų yra į lietuvių kalbą. Internete jos yra, jie galim pasklausyti? Jau dabar yra, taip, aš galėsiu gerai, būtina įdėsim ten yra tokių vaikų, kaip tie vaikai, kai toks 5 metų berniukas dainuoja Tėvę mūsų nuklausykį, nu, aš nežinau, aš ten visus norėjau lauretais padaryti, neišėina. Kur taip bus? O Tėvę mūsų vyko online, bet, bet koncertas ir jau laureatų koncertas vis tik šį rytą mes su broliu Arūnu Peškaičiu jau nutarėm datą, tai bus tėvo diena, birželio 6 diena, Bernardinų bažnyčioje laureatų koncertas. O, tai aš jį paskelbsiu jau tada čia per Facebooką visur. Kristian Benedikti komisijoje, Beata Vingraitė Andriuškevičia. Andriuškevičienė puikiai pienėsi, 4, reiškia, vertintojai buvo taip įdomu, mes gavom tokių, dėl, kiek Lietuvų visko yra ir kiek mes daug ko nematom. Tai čia buvo toks mano vat, karantininis darbas, kaip aš sakau, tai visi tikriausiai neišėjtų, nes aš labai daug koncertuoju.
paskaičiavau, per metus padarau apie kokius 200 koncertų. Tai yra daug. Nes, labai daug. O bažnyčios esu dainavusi Lietuvoje gal kažkur apie 250 bažnyčių. Ne tai, kad atėjau ir priklaupiau. Ne. Aš ten gėduoju, turėjau koncertą. Prastai koncertuoju po... Per komuniją pagėdų ir po to lieka žmonės bažnyčių ir po mišių toks trumpas koncertas, pagėdojimas su žmonėmis. Ypatingai tai veikia mažose bažnytėlėse, kur net ir pavadinimo kartais negali rasti. Pavyzdžiui, tokie yra užun vežiai. Yra užu nevežiai. R-aidė tik tai. Ir mes ne ten nuvežiam, nes R-aidė praleidom. Ir nuvežiam ne ten, reiškia, yra dar. Ir kai atvežiam, ten netgi nebuvo instrumento. Kažkokia sena, reiškia, surūdijus fizharmonija, kuri negrojo. Tikrai, kad buvo mano duktė. Ir mes tiesiog su smuiku atlikom, reiškia, programą, nors važiavo ir vargonininkas, bet jis neturėjo man ko groti. Tai tie žmonės, kur yra tik tai į savęs, yra vienas kelias į tą kaimą. Vat vienas. Iškai vienas kelias priminant gal. Iškai, jeigu ten jau gyvena kokia močiutė, nu tai praktiškai geriausiai negali atvažiuoti į Molėtus, į Anykščius, bet kad pasiekti Vilnių ar ten filharmoniją ar teatrą, tai čia tiesiog yra svajonė. Aplinkiniai kaimo vaikai Vilniuje nėra buvę, nebuvę Vilniuje. Va. Nebuvę Vilniuje. Aplankyti ir čia mano tokia misija. Aš dabar dėl ko taip kalbu, neseniai daviau interviu žurnalui Legendos. Ir ten mane pavadino meno misionierė. Ir aš labai dėl to džiaugiuosi, kad labai didžiuojasi šito tuo vardu, kad aš galiu važiuoti ten Lukiškių kalėjime, kiek kartų. Aš senelių namuose, visų. Kol turiu jėgų, kol turiu sveikatos, aš visada važiuosiu. O dabar tik laukiu, kad greičiau atsidarytų bažnyčios, kad atsidarytų, bijo dar žmonės. Nu, atsidarinėjo. Kad galėčiau, taip, mano visi sekmadieniai, kaip ir sakau, parduoti. Nu, parduoti. Padovanoti sekmadieniai. Ir gaunu, kiek daug tėvę, ir medos, beje, gaunu. Ir gėlių. ir svarbiausia tokių gražių emocijų. Ir aš kartais labai toli tenka važiuoti. Važiuoju, tu girdėjai tokius medingienus? Girdėjau, bet nesu. Vat. Tie medingienai pas ten, nežinau, net ir ryšio nelabai nėra. Ir ten, nu jau toks užkampis, čia Žemaitija, bet ten kažkaip labai važiuoti reikėjo toli. Ir aš taip paskui sakau, glebonu, jau sakau medingienai, jau sakau, jau tokia pasaulio galas. Jis man sako, o medingienai? Jūs sako, prisimenat filmą Tadas Blindas? Sako, prisimenat. Atsimenat, sako, tą dvarininkę, kurią puolė skruzdės. Atsimenat, kur visą laiką skruzdėsi. Jinai buvo medingienų dvaro savininkė, čia buvo dvaras. Čia. Nu va, sako, va, tai medingienai. Lietuva kita. Taip va. Ta kita. Ką tu gali papasakoti apie šitą Osvaldo Balakausko kūrinį, kurį atlieki? A. Requiem. Čia labai jau seniai tas kūrinys parašytas. Dabar aš galvoju, ar tai 96 metai, gal ketvirti. Nežinau, dabar reikia pasižiūrėti. Čia buvo Requiem Stasio Lozoraičio atminti. Ir, kaip jūs žinote, jis kandidatavo prezidentus ir taip. Pasimirė. Ir tada buvo sukurtas kūrinys ir premjera vyko filharmonijoje ir atvyko jo žmona, jau dabar amžinatilsi Daniela Lozoraitinė. Ir labai sudėtingas buvo, aš ten daug vargau, kad jau taip labai gerai atlikti. Ir paskui mes dar jį atlikom tada, kai buvo atvežtas karstas su Lozoraičio palaikais, jis buvo Vytauto bažnyčioje Kaune, ir tada vyko mišios ir vėl tą kūrinį mes atlikome. Tai kiek metų buvo? Nu, reikia pasižiūrėti. Jau po avarijos ar prieš avariją? Prieš. Avarija buvo prieš 11 metų, o čia kokie
1999, bet reikia pažiūrėti. Čia galim pažiūrėti. Mane labai sužavėjo tavo balsas, aš nesu girdėjęs, tai dainuojant. Tavo balsas lyg koks instrumentas, kaip pučiamasis instrumentas. Jis toks lygus, toks kokia tai tonacija nuostabioji. Čia seniai, ir aš dabar galvoju, aš turiu aišku plokštelę, bet neklausiau, aš jos nežinau kaip metų, galbūt visai jo. Aš negirdėjau tai taip niekada dainuojant. Tikrai? Gal, ar čia kūrinys, ar čia tavo tokia nuostata, ar tas Lazaraičio atmintys, ar tas, jis toks lygus, taip teka, kaip instrumentas. Nu mato, čia yra rekviem, čia vis tiek tu jį turi tą balsą kažkaip panaudoti, čia vis tiek ne estradinė daina ar kažkas tai tokio, tai yra. Truputį kitoks prieėjimas. Bet pas kuris Osvaldo Balkauskas toks nėra klasikinis rekviem. Jis toks nestandartas labai, toks lietuviškas, netgi paprastas, supaprastintas. Bet ir ta choras gal, bet man tavo balsas, tik aš negaliu, aš klausiau. Tos arijos, iš tikrųjų, aš sakau, Rita, aš sužavėjau, aš senai negirdėjau tokio vokalo, va šitaip gėdojimo. Ir gal specialiai paklausiu, kas taip, ar tai kokia tavo, tai tokia jausena kažkokia, tai tu neprisimeni, kas ten buvo. Aš būdėsim, būtų klausytėm paklausyti. Taip, seniai buvo. Ir aš žinau, kad aš dainavau ir man ten tikrai buvo nelengva išmokti. Visos kraštos vienos gėlis, ar čia žemė, ar čia rojas. O dabar apie tą skambėjimą balso. Kiekvienas kūrinys, čia yra atskira istorija, kiekviena daina kaip gėlė, šiaip ją reikia pasodinti ir kol jinai užauga, kol jinai pražysta, reikia daug laiko. Ir kiekvienas kūrinys turi savo spalvą, savo, tai toks kaip mažas atskiras spektaklis, kiek pas mane daug labai repertuare įvairiausio žanro kūrinių. Ir aš niekad nepamiršiu, kokios buvo puikios giesmės su Gintauto Bario džiazo trijo. Kaip ten mes ten, kas ten buvo, koks tai buvo džiaugsmas. Dabar iš džiazo trijo liko tik aš, vat, kaip solistė, ir Arvidas Jofė mušamėjo. Mes nebeturim nei Gintauto Barijos, nei saksofonininko dėja. Saksofoniką irgi nebėra. Jau senokai. Tragiškas likimas. Aš Gintauto taip ilgiuosi, nežinau, aš taip ilgiuosi, man taip trūksta. Ir aš atkida galvoju apie tą rekviem Lazaraičio ir paties Lazaraičio likimą. Taigi vienas tragiškiausių momentų, mes praradom fantastišką prezidentą, kuris galėjo pasitikėti visai kitaip. Kai tokias ribas krypti duoti, patyręs diplomatas, nu, mylintis Lietuvos žmogus. Taip. Ir staiga jau netekom. Tokios nesimės, aš kai žiūriu, va, tos netektis, kaip mes kalbame, pralaimėjimai tokie Lietuvos kažkokie, taip. Mirtis, mus šienauja pastovi. Geriausi žmonės krenta, žinai, nesikelia, nepasikelia. Mes nesinai padarėm laidą su istoriku Deimantu Karveliu. Ir šnekėjom apie tą istoriją Lietuvos, kaip kokia kryptim juda. Nu, nieko gero, žinai. Ir kai aš matau tave linksmą sėdinčią šalia, tai tokia kažkoks stebuklas, rimtai. Aš žiūriu tave, kad sėdžiu, kad dieve, ar tai realu, kad mes sėdėm kartu ir tu gyva dieve, ir tu dainuoji. Nes už visą tą dalyką tu daug įdėjai labai, tą prabudimą, tarkim, Bario trijo, ta, žinai, tavo dainavimas. Iš vis man atrodo, kad tavo bus koks instrumentas, kažkoks tai dievas naudoja tave kažkam labai ypatingo, žinai, vat, vien vokalo tavo. Ir jeigu dar rink kokį tai kūrinius, kažkoks specialius, va tai krypčiai, aš net neįsivaizduoju. Žmogaus balsas gi labai įdomu. Juk visas Dievo gyvybė pasidėjo ant chorų, ant gėduojimo, angelai gėda chorų giesmės, reiškia. Dovydas gėda psalmės Dievui. Taip, arfomis, šlovinkit viešpatį, simbolis, fleitomis, ten kokie kada buvo instrumentai, buvo taip. Milžiniški chorai, šventykla gėdojo apie 5000 levitų. Taip. Tai koks tai būdavo garsas. Kokia ta muzika klausai pati savo? O kaip keista, geras klausimas. Aš klausau dabar tokią muziką, kuri
kad man niekada nedainuotų, nes dabar, kai kas nors dainuoja, aš iškart pradedu vertinti. Taip. Ir dabar esu muzikos akademijoje docentė, esu, ten turiu, reiškia, vardą. Ir turiu studentus, ir kai yra egzaminai, aš tiesiog vertinu, aš nebegaliu dabar normaliai klausytis, aš iš kartų klausau, o kaip čia ta frazė vadinasi, o kaip čia dabar taip, o kaip jis paims aukštą gaidą, vat kaip gaunasi. Tai klausausi, dabar tokia yra Nora Jones, o paprasčiausiai, jinai kaip čia pasakyti. Aš klausausi, jeigu taip pat yra į foninės muzikos, kad man gražiai groja, kad negarsiai tik tai ir nebūtų kažkokia tranki, toks fonas. Nes aš visą laiką, absoliučiai visą laiką dainuoju, jūs pradat, man kažkaip jau ir nelabai reikia, kartais reikia tylos. Dėl to, kad patiko ta instrumentinė muzika mūsų laidose, jo? Iš karto mane užintrigavo, kad o, koks įdomus dalykas. Ir viską aš klausiau, tada pradėjau klausyti. Nepykit, nes šiaip muzika bažnyčiose kaip yra svarbu. Aš neturiu, aišku, nieko prieš kaimo bažnytėlės, jis susirenka mėgėjų chorai. Tai ačiū Dievui už juos, kad jie ten dar ateina, tie senukai gėda, reiškia. Bet kai tu išgirsti, pavyzdžiui, buvo Kretingos vienuolyne, dabar bažnyčiai ten atvežė vargonus, čia jau senokai, ir juos atidarė, išbandė garsus vargonininkas Leopoldas Digrys. Tai buvo kažkas, kad nežinau, jie tokia, tai ta muzika jau įveda į tokį, nežinau, jo. Tai yra labai svarbu. Ir kai tai ateini į bažnyčią, ar tu girdi kokybišką, gražų gėduojimą, nežinau, dainavimą. Aš tengi prisimenu labai jau seniai Vytauto bažnyčioje, dar kunigo Mikutavičiaus laikais, aš taip atsimenu, aš atėjau ten ir staiga girdžiu, Dieve, man tikrai Laskalos choras. Buvo iš kur, pasirodo viršui vargonininkas, nes jisai dar tada plokštelė buvo, taip, Laskalos choras ir ten nuostabus kūriniai, skamba visą bažnyčią, taip gražu, gal geriau tada jau taip negu kaip nors labai prastai, bet aš nieko neturiu, sakau, prieš žmonės, kurie ateina ir gėda. Suvulgarinta labai, supaprastinta, žmonės neklėsiu reikalavimą jokį. Kažkaip galvoja, kad jeigu bažnyčiai dabar jau su gitara, tokius niekus groja baisu klausytis. Taip, bet spantai, aš paskui galvoju, gal geriau tiek groja tokius niekus, belė, kad jie ten yra toj bažnyčių ir šlovina, o ne kur nors šlaistosi gatvėmis. Jau, aš jau taip pradėjau galvoti. Bet čia neišėtis. Ir aš manau, kad kitus, kad geriau dėti įrašą gerą. Taip, ir ateini tu pati, suprantats, o jo bažnyčiose iš vis tokia akustika. Aš dar dėl ko man bažnyčios taip patinka, reiškia, mes dabar važiuoja mano duktie, ir kadangi, kaip sakau, kai kur nebūna instrumentų, arba išderintas, arba taip išderinta, kad smuikas negali, reiškia, grot, nes, pavyzdžiui, suderinimas ten netinka, žodžiu. Tai mes turim tokią kolonėlę, kur įrašyta labai daug gražių, tiesiog fortepijonio komponimentų. Ir tu jau bent žinai, kad tau gros švariai gražiai. Per kolonėlę eina garsas, bet aš gyvai dainuoju, visada gyvai. Ir kai uždainuoja Donatai, ir kai tavo tas balsas sustamba bažnyčioj, ir kai tiesiog pradeda, drebėti viskas, tai tokia laimė, Dieve, aš sakau, angelas nusileidžia. Ir aš vis tiek galvoju, Dieve, kaip ačiū, kad aš turiu balsą. Tėtis turėjo dar didesnį ir gražesnį balsą. Ir jeigu ne Sibiras, tremtis, kuris susirgo astma, tai būtų buvęs tėtos, aš savo klausiau, kaipgi tas tėtis dainavo jaunystėje, nes ašgi tai negirdėjau, nes tėvai apsivedė, kai grįžo iš Sibiro.
Sako, nu nebent, sako, bet, sako, kaip Merūnas dainuoja. Tai žmogus tai buvo visai jaunas, visai nemokytas, bet iš viso reiškia. Ir vat koks likimas, jisai į Sibirą buvo partizanas. Omas, šiemet 100 metų, beje, kai gimė mano tėtis, čia dabar straipsniai tokie bus, mes čia darysim ir koncertus, ir noriu išleisti plokštelę jo atminimui. Taip, čia dovana. Čia yra dovana. Taip, labai būna kartais kuklus, labai kuklus balsas, bet ir daug dirbant, galima labai gražiai jį išvystyti. Ir jisai savo ribose, savo galimybėse parenka repertuarą, gali labai gražiai padainuoti, o tuo labiau šlovinti viešpatį. Šlovinti viešpatį reikia, aš iki šiol mokausi. Taip. Mokysiuos, kol numirsiu. Važinėdavau paskutiniu metu į Sankt Peterburgą pas garsų profesorių, kur paruošėm didžiulę programą, dainavom ir Sankt Peterburgė, ir filharmonijų. Dabar pasigirsiu, kad dainuoju 14 kalbų. Ne kalbų. Supratau. Bet dainuoju. Repertuaras dar daugiau. Repertuaras. O dabar per karantiną, beje, su savo drauge, pianiste Marijana Slabodieniu, kuri savo namuose, vazoje, sėdi, reiškia, groja fortepijonu ir mes, aš planšetė, aš šią girdžiu, atsilieka truputį garsas. Mes paruošėm 16 Sergejaus Rachmaninovo ir 12 Piotro Čaikovskio romansų. Ir dabar tik laukiu, kada susitikti ir rašyti plokštelę, nes jau mes 30 metų kaip draugės, reiškia, po visų to dienos darbų aš dar sėdu ir dar mokausi. Ir dar krūva mane labai daug reikia, ką išmokti. Žodžiu, mokaisi, mokaisi. Labai gražu tai, kad tu kalbėjai, kad mokinės, aš taip galvoju, kad mums turi keistis, turi tobulėti. Taip. Turi gražėti, nes priklausomai nuo metų, nuo aplinkybių. Šiaip tam bangos, kad tu sakai, ne visą laiką, šipsotis, nugalėtojų. Aš namuose mes taip turime, jeigu aš matau namuose, kad kažkas nesišipso. Aš sakau, komeriku nesišipsai, taip viskas gerai, mes gyvi sveiki, o tu aikštė liūnas. O kur tau šipsena? Labai įdomu, žiūrėti į Vilnių, yra tau ženklas, įjung šipsena. Yra tau ženklas. Mes vienat paskaitom tas ženklas, o, įjungiam šipsenas, visi įjungiam šipsenas. Tai nuostabu, žinai, o tas džiaugsmas vidinis, džiaugsmas visų tų kuriozų, nelaimių, lygų. Ne tik šių akivaizdoju, kad mes išliekam vis besidžiaugiantys gyvenimu, dievų, savo gyvybę gal, ar ne, savo galimybėm kažkokiam tai mažo. Jo, aš tiesiog prašau Dievo sveikatos, savo, bet aišku, savo artimiesiems, tai, kad vat, įjung šypsina. Būna taip, būni ant tiek pavargęs kartais, kad tiesiog nebėra jėgų šypsuotis, bet aš sakau, tu niekada negadink savo ten kažkokią blogą nuotaiką kitiems žmonėms, bet tu neturi teisės, man taip atrodo, ne? Taip. Skleisti tą tokį kažkokį negatyvą, čia yra baisu. Kita pusė labai daug žmonių yra tai, kad jie labai tokie tapo pozityvistai ir nesupranta realios padėties savo, žinai, jie vaidmainiauja, jie meluoja. Man atsimino Amerikai labai nustebino. Klausimą, kaip tu gyveni, kad viskas labai gerai. Viskas labai. Jie taip mėgsta. Jo, aš sakau, iš tikrųjų gerai, tu taip čia taip kalbi, nu sako, tai priimta. O iš tikrųjų kaip yra, kaip tu gyveni iš tikrųjų, žinai. Ir paaiškėjo, kad tas vaidyba, jinai tokia, geriau, kad būtum adekvatus, išgėsi psichiškai sveikas, adekvatus, kad liūna, tu liūdi, juk liūdėsis taip pat labai graži emocija, toks sveikas liūdėsis, ilgėsis kažkokį. Čia labai gera emocija, aišku. Aš tai ypatingai, kadangi daug dainuoju rusų romansų, jo, čia mano mėgiama, jo, tai, o rusų romansai, nu, 80% jie yra minoriniai, minoriniai, aš sakau minoriniai, tai yra tokios meilės istorijos, neįsipildžiusios, ar ten kažkokios, nu, tokie, va,
kažkas buvo labai gražu, jie vzpomnil vas, jis jau byloja. Tai jau per, suprantate, bedainuodama, aš iš tikrųjų išgyvenu tiek gyvenimo, aš einu visiškai į kitą, į kito ten žmogus, į kompozitoriaus, ką jis tuo metu galvojo. Ir tų kūrinių yra įvairiausių. Dabar su Marijana, kaip sakiau, ruošiam programą, tai ten yra ir, pavyzdžiui, Som sapnas. Tai kokie kitas sapnas? Rachmaninovo. Arba, pavyzdžiui, Vsio otnil u minia. Kas nešibok, tibe adnu astavil, štob ja tibe iščio malica. Vat, tai vat per vieną tą pusantros valandos, kur mes dainuojame, aš pernu per tokią galybę emocinių tokių įvairiausių pakilimų ir džiaugsmų, ir praradimų, ir viso kito. Nu, bet visada užbaigiam, nu, taip, pavyzdžiui, Zdėsi Harašo, toks yra nuostabis romansas, arba Sirėnė, Alyvos, nu, vat, kad būtų taip. Taip pat ir bažnyčiose paskutinis turnys turi būti toks kažkoks užtenkantis, kad žmonės išeitų laimingi, kad jie prisimintų, kad būtų gera emocija, kad tai būtų geras sekmadienis. Tai, kad pykstu, nežinau kaip, aš, kadangi šitiek bažnyčių, taigi aš būnu nuo pat pamaldų pradžios ir girdžiu pamokslus. Kartais būna tokie pamokslai, kad žinau, nu, klausykit ir tave pagauna ir tu, bet girdžiu ir pamokslus, kas blogiausia, nesuprantu dikciją. Suprantat, nu jeigu tarmė. Taria taip. Taip neaiškiai, taip kalba neaiškiai, kad tu pradedi nebeklausyti, ką jis ten šneka. Čia ne man vienai, nusprendai, tada žmogus iš mandagumo nuklauso. Ir taip išėna, kad tada pastorius kunigas, jisai nieko nepasako. Taip. Čia yra jo. Man tai yra, man labai tas yra skaudu. Ir dabar, kaip, pavyzdžiui, pasakyti, kaip, ar galima pasakyti, pavyzdžiui, kunigui, kad jis kalbėtų, žinoma. Kad jis kalbėtų, ar nu, kažkaip vis tiek. Nu taip, žinoma. Tikėjimas yra išklausimo. Jeigu žmogus klauso ir ten negi žiniačio, ką jis girdė, jis jo tikėjimas neauga. Štai tavo pamoksimas tuščiai. Tai geriau paklausyti muzikos įrašą, pasidėti tyliai ramiai visam, ar pasimelsti. Tai va, tai tas pas ir su dainavimu. Jeigu, pavyzdžiui, aš savo mokinius, kaip amžinatilis maestro Virgilijus Noreika, jeigu per egzaminą jisai būdavo bloga dikcija, nesuprasdavo, iškart žemindavo pažymį. Viskas, minus vien, nu, tap negausi jau to gero pažymio. Sakė, dainavimas be dikcijos, tai kaip upė be krantų, jis įsilėja, reiškia, tu negirdi, tai kaip tu gali priimti. Tu ypatingai rusų romansai, kokios tai dainos, ypatingai kuplėtinės dainos, kur labai svarbu, at bardai, žiūrėkit, kaip gerai dainuoja dabar, kai klausiau Kostos Smorigino. Arba mūsų amžinat visi Kernagio, kaip jie tarė, bet jie aktoriai. Aktorius, jisai supranta, juos moko šitos. Jis vaidina dainą. Taip. Ir jis jie labai gerai tarė. Nu, taip pas mus irgi muzikos akademijai buvo, nu, kalbos kultūra. Tu turėjai labai gerai, nu, ištarti žodžius, kalbėti, kad tave suprastų. Yra su žmogaus vidum, reiškia, tas instrumentas yra, jis iš vidaus eina garsas. Ar tai, ant kiek keičia žmogaus vidus kūrinį, kurį tu atlieki? O tavo nuostata, gal tavo nuotaika dabar yra tokia pesimistiška, tu kažką kitką norėtum galvoti, o tau reikia tokio optimistinį kokią tą dainą, reiškia, ar giesmę jo, arba atvirkščiai. Tau labai linksma, o tu dainuoji Rachmaninovo kokį ten, reiškia, romansą, kuris yra liūdnas. Kaip tiesiog derinti tavo vidų su tuo, kad tu dainuoji ir atlieki? O tai čia bet ir yra. Dėl to mes ir mokomės. Tu paimi kūrinį ir ten yra uždaviniai, tam tikri uždaviniai, kuriuos tu turi padaryti. Turi padaryti tos kūrinius. Jis pradėjo atlikti, tu tiesiog ir įeini į kūrinį. Nu, aišku, arba neįeini. Jeigu esi netalentingas, tai
netalentingas, negabus, nu tai niekada nepadarysi. Arba tiesiog, nu, tu negali reikalauti iš atlikėjo, nu, jis negali peršokti aukščiau savo bambos. Nu, tai, tai dėl to ir yra tie garsūs dainininkai, kurie daug ką gali, kurie, nu, čia nieko nepadarysi, čia kaip taip apdovatoja. Tu dabar yra konkursas sakralinės muzikos. Ar pastebėjai skirtumą, kurį atlieka tikintis ir netikinti sakralinę muziką? Nesuduris tokia problema? Ne. Už tai, kad aš, pavyzdžiui, aš klausau, aš, mes netgi tik žinom, kad pavardė nu, ir kiek metų. O net pas ką jis mokėsi, kuris baigė, čia šito nežinojom. Komisija. Specialiai? Taip, specialiai, kad nebūtų ten, ten jo mokinys, ne, o ten mano mokinys. Ne. Ašgi nežinau, ar jis tikintis, ar gražu, gera. Būna taip, kad matai, kad dainuojas, jis nežino, apie ką dainuoja. Gal mokytojo nepaaiškina, nu tiesiog, va, taip, kažką tai tokio. Jis dar per mažas, galbūt. Aš sudariu nesnetkų dalykų. Išklausiau, yra Bacho Adagio toks, reiškia, labai garsus. Jo, tiksliai, tai. O, Dieve. Čia arija, jo, Bacho. Tai ir aš išgirdau, žmogų specialiai, giliai tikinti žmogų, tai kad tą kūrinį. Ir aš išgirdau tekstus muzikinius, kurių anksčiau negirdėjau. Jo? Jo, melodija. Melodija. Melodija, kuri kalba tekstą. Man taip nebuvo. Sakai, aš girdau du balsus, žmogaus ir dievo pokalbį. Ir aš buvo naujiena, tai galvoju palaukti, kaip yra su visais kitais Bacho kūriniais. Jų Bachas buvo giliai tikintis. Jis kodavo tą muziką, jis skirti, labai rimtai rašė ją. Ir aš žiūrėjau, pavyzdžiui, Leningrado simfoninį orkestrą, Berlyno simfoninį orkestrą. Ir aš matau taip pat skirtumą. Ir galų gale atradau, kad meistriškumo galbūt skirtumą, o galvo kaip tauta, artimesnė ta tematika yra. Bet išgirdau dar, kada krikščionas atlieka, giliai tikinti žmogus Bacho kūrinius. Visai kas kita yra. Dėl to paklausiau, kaip yra su pastave sakralinė muzika įdomu. Tikintis, netikintis. Čia įdomu toks aspektas gal. Manai, tas tikėjimas irgi toks pasakymas. Tikintis, netikintis. Kaip čia nuspręsti žmogus tikintis, netikintis? Na taip. Čia labai sudėtinga. Jo, o dėl atlikimo, kad atlieka kitaip, čia priklauso nuo dirigento irgi, kaip jis čia veda visą kitą. O šiaip Bachas, nu ką Bachas, čia, genijų, genijus, čia, mes čia apie jį galim kalbėti. O ta arija nuostabi, o tai ką, tu girdėjai su žodžiais dainuojant? Paprastai čia esi toks instrumentinis. Ne, instrumentinis. Aš girdau melodiją, tekstą. Pradžioje kalba žmogus skundė savo gyvenimą. Jis kalba, kaip jam blogai, kaip jam, Dieve, ašgi taip man sunku, man taip blogai. Ten vos neraudai yra. Ir jis verkia ir verkia prieš Dievą ir gulia kūrinio antroji daly, kitoj tonacijoje prabyla Dievas. Bet sako, klausyk, ašgi tau sakiau, kad viskas bus gerai. Nusiramink, klausyk, tu laimėsi, tu praeisi. Ir va tas kūrinis va taip baigėsi. Bet išgirdau tai tik po to, kai tikinti žmogus specialiai įgrojo. Ir aš klausiau, klausyk, tu žinai, kad tu ar sugrojai? Ar tu supratai? Ne, sakau, aš tiesiog sugrojau. Kaip, palauk, nu, aš sakau, aš žinau, nu, tas, esu profesionalas. O, aš esu profesionalas. Jo, jis, aš sakau, bet tu žiūrėk, mes paskui paėmėm įrašus, daugybį įrašų kitų ir to netradom. Ir to dalyko netradom. Nu, tai čia, matot. Dėl to aš džiaugiuosi, kad va, tu esi, kad tu tikinti, kad tu gėdi, kad tu gyva, kad tu va tokia ir, nu, esi primadona mūsų vokalų. Nu, ne, nieko, ne, ne, ne. Yra už mane, žinokit, tikrai žymiai geriau dainuojančių. Nu, dabar man, tiek jau čia jaunimo, dabar tokio gražaus, taip. Tokio gražaus jaunimo yra, tokių nuostabių balsų. Tik tai, kad jie nepasimestų, kad atrastų kelią, kad neperspaustų, čia labai svarbu. Taip. Aišku, visi išlieks iš Lietuvos. Nu. Manęs kartais klausti, tai man reikia toks, dabar labai apsprendžia viską taip, dabar mes dainuojam čia, dainuoja ir Covent Gardenė, ir Metropolitenė, aš jau ten niekad nedainuosiu, jau mano metai praėjo ten ir aš neoperinė dainininkė, bet aš žinokit, taip manęs klausia, bet tai vat, kuo tu čia dabar skiriasi, tu dainuoji Sankt Peterburgo filharmonijoje arba mūsų Vilniaus filharmonijoje, ir dabar ten kur nors, nežinau, Balbieriška bažnyčia. Nu, žinokit, man, aš išeinu lygiai taip pat ir su ta
lygiai taip pat, nežinau, nu, ne tai, kad aš ten taupyčiausi ar kažkaip blogiau, man yra tas pats, aš susitinku su žmonėmis. Taip, ir tu jiems tarnauji. Taip. Ir tu jiems tarnauji. Ir aš tokia esu laiminga. Taip, tikrai, be abejo. Aš labai laiminga. Ne. Tas feedbackas, vadinasi, ateina, ar ne? Atgal banga taip. Tau, graža ateina. Taip, kai tu jau eini po, nu, po renginio ir dar kažkas tavęs laukia, moteris, vyrai, ir tiesiog laimina. Linki visko, tiek daug gerų emocijų, tiek gerų palinkėjimų, tai yra kažkas tai tokio. Tiesiog tave atrodo, nežinau, pripildo, taip labai tokio, nors iš tikrųjų, aš jau dabar tau prisipažinsiu, kad ypatingai, kai reikia toli važiuoti, pavyzdžiui, nu, 200 km pirmin, 200 atgal, jau sekmadienis visas labai yra praktiškai, jau tu grįžti. Ir šiaip tai dar kokią valandą po koncerto, be galo esi įsiaudrinęs, toks pakilėtas, atrodo, dar šitą. Euforija tokia. Bet paskui po truputėlį viskas senka ir po to tu jau nebeturi taip jėgų, o jau kitą dieną iki pietų jau būtų jau taip kažkaip gerai, kad kažkaip ir palisėtų. Vis tik tai ir metai, ir ta energija, kurią tu atiduodi, reiškia, jinai, nu, dar, nu, tu turi vėl kažkaip atgauti, bet aš sakau, Dieve, kaip gerai, nu ką, paguli tenais pusę dienelės ten kažkaip tai ir vėl aukoja, ir vėl tu jau dirbi, ir vėl galvoji, kaip važiuosi ir visa kita. Nežinau, va taip man. Labai įdomu, tai kad tu kalbi, yra dvi teorijos iš tikrųjų. Kad tas, kuris tarnavo žmonėms, jis pavarksta ir nepavarksta. Ir dvi tokios teorijos. Viena teorija tai, kad jeigu tarnauji žmonėms dievo jėga, tu neturėtum pavarkti. Jo, neturėjome vargti, nes dievo jėga tarnauja. Jeigu tarnauji žmonėms savo jėga, tu pavargsi. Ir čia buvo visas būdas išmokti tarnauti žmonėms dievo jėga. Kaip išmokti, kad judėti vat, su jo vežimais, žinai? O ne ant pečių tempti tą naštą paties. Čia yra mokslas. Čia. Ir jo niekas nemokina. Bet aš esu žinojęs vieną liudymą, vieną žmogaus, tokio tarnautojo, kuris pamokslaudavo mes žmonės tol, kol jį išnešdavo iš salės. Visiškai, įsijungdavo galą galę. Ir kai nešdavo ant salės, pasakojo, to žmonės bandėjo priliesti jo ranką, kad pasveiktų. Vat turiu, tokių tų fokusų yra. Bet jis va taip tarnaudo iki tokio išsekimo visiškai, kad jau ant kojų nebestovėtams. Nu va, kiek čia visko pasaulyje yra. Na. Nu ką, labai ačiū, kad atvykai, Dita, labai malu tai matyti. Dievas te laimina tave, kad jie metams sveikatas ir tavo sūnų ir dukrai. Tavo vyru ir tavo aplinkinėm visus tą laimę, kuris tu myli. Ačiū labai. Į to pačio palinkėčiau ir tavo nuostabiai šeimą, ir žmonai, ir visiems vaikam. Bet aš sakau, ačiū. Mane iš karto nupirko tą jūsų muziką, galvo, jeigu jisai dabar taip. Ir tie pokalbiai, aš išklausiau su pranciškonais ir visą kitą, tai man buvo iškai įdomu. Bet labai daug ką pridėjo vis tik tie muzikiniai interpai. Ir labai gražu, labai gražu. Kas čia tokia idėja davė tau kurti? Nu, idėja buvo tokia, kad atsirado labai daug laidų apie tą prabudimą vykusį santykius tarp bažnyčių. Ir daug žmonių interpretavo mano gyvenimą ir mano elgesį ir visą kitą. Ir aš sakau, žmonai, padarome savo laidą. Papasakom, kaip ką mes matėm. Nes aš buvau ten pačiam priekyje, pačiu pradžioj. Kas gi atsitiko su mumis? Kur buvo klaidos padarytos? Ką mes padarėm ne taip savo gyvenime, kad taip liūdnai baigėsi ir gintų istoriją į daugybę žmonių. Ir taip pradėjom nuo to. Bet aš darau interviu su tais žmonėmis, kurie mane asmeniškai, nu, sielos broliais, tarkim. O ką matė pas pranciškonus, tai dešitie vyrai yra tikri broliai, nu tikri broliai. Ant tiek buvo gera, visi kažko labai atvišto pokalbė mūsų, kažko ypatingo. Bet sakau, ne ten, žiūrėkit brolybė, žiūrėkit, kaip mes gerai jaučiamės visi, kaip mums faina visiems kartu, va tą pamatykit. O ne tas kalbas, kuris sudėtingas, žinai. Aš tikiuosi, kad iš mūsų pokalbė žmonės pamatys tą tokį draugiškumą, paprastumą, žinai, nuoširdumą. Tai ačiū labai tada. Malonu. Ačiū. Ačiū visiems. Ačiū. Šventas Dievo vynelį, pagarbintas visų. Nuostabiausia džiaugsmo kelio.
širdelė šuo. Tu savo kūnu ir krauju mane prikėlei ir juodžiausias nuodėmės atleidai. Tad būk pašalintas per amžius, nes nuo šiolei tik tavimą tikiu. Thank you.